Taigi meškerį tvarkau, jis pinigau. Vyniok tu tas meškeris atgal klatin, žinau, geresnį variantų, kaip namą parvirk žuvę daugiau. Tavo šeimyną, mano šeimyną, reiksas išvertys kleckus gulės, dar kaimynam pavienų kitų plėskurkų pabėgėm paparduotumą. Taiku, ir vėl brakaneriau ciūlai. Baig tu špaus, kadugi aš brakaneriau? Ai, neskaitant už praeitų metų, kai su tim šešiom setkelam pagavo. Žinai, pagalvau, su tom setkelam tai neapsimoka. Kol jie suvinioji, kol maišan sukiši visų žuvį, viskų, tai žinai, ir prisistata šitie šūnys iš pasamanų kamufležiniai su benokliais. Tai tik spėkų dašių nežinau. Tai kas per naujas būdas, kokių priemonių paimti? A, žinai, nieko daug nesruošk, paim špūlių ir lakiam su mašino. Žinai, paim, špulia reikia, kad būt bent 25 metrų, žinai, mašinas negalima ir statyti, baudų gausmą. Va, va, radau. Paim. Palauk, aš vakar pas Petruškų buvau, tai biškį padauginau šiandien, garuoja. Varam. Nu ir ku dabar? Ko tu čia sugalvojai? Žinai, nubėg prie ežerą, pažiūrėt ar nieko, ne, turi būti tikų ramo, kad žuvės nebaidytų. Gerai, tuoj, palauk, palauksiu. Gerai, tuoj, varyk. Pora minučių. Gerai. Davai, aš palauksiu. Ką tu čia vaikštai? Dingi čia, nebaidyk man žuvės. Gat. Nuka nėra. Žydrė, tvajo, kad gerai nuskyla. Ainam, darau kapotų reiks biškį masą. Paimk laivą. Kur čia tas akumas duok? Va, žiūrėk. Mėlynas pliusas, rūdas minusas. Jokio būdo nesumaišyk. Aš varau prie ežerą jung. Mėlynas pliusas, rūdas minusas. Pajungiau. Patikrinai? Kalbas nėra. Kanalina? Kalbas nėra. Gerai, krečiam šitų ilgį. O, pati tai jau turėjo būti gerą žuvėlą. Kad tau perkūnas plyko prie ežerą nutrenktų. Nieks čia nekyla. Albertai. A tu laidų nesumaišiai? Ne, o kas yra? Kas yra? Jeigu sumaišiai pliusų su minusu, taigi visa žuvis dugnant sėda. Algi, nei žvina, nei vadegas.